Sveiki, brangūs žiūrovai. Šeštadienis Double Down, kurį pristato Sibet. Ačiū mūsų rėmėjam, ačiū ir mūsų žiūrovam, kurie žiūri, prenumeruoja kanalą, spaudžia laiką, tai prisijunkit prie mūsų ir nepagailėkit laikom, nieko nekainuoja, mums padės sklaidą ir prisijunkit prie kanalo. Čia turinio turime ir LKL, ir Eurolygos. Gal turėsim ir dar daugiau jo. Kalbam apie Eurolygą, dvejos rungtynės kiekvienoje porai sužaistos. Argi kiek iš 10 balų nuvelia, kad 2-0 visur? Šiaip nuvilė, tikrai tikėjausi daugiau atkaklių kovų, kažkiek, aišku, labiausiai tai nuvilė ir daugiausiai tikėjausi iš mums artimiausios serijos, Žalgirio, Fenerbahče. Tai gaila būtų, jeigu viskas pasibaigtų trečiose rungtynėse visose porose. Ir teko net atsiprašinėti žmonių, kad prognozę klaidingą pateikiai. Taip, nu ką, žinai, aš atsakingai vertinu savo kaip sakyt, darbą. Jeigu prognozavau 3-2 Žalgiriui, tai akivaizdu ta prognozė labai pro šalį. Bet man atrodo, žinai, atsiprašinėti čia, mes gal Žalgirio atveju labiau norėtume, negu čia toks atvejis, kur jeigu mes sakytume, kad, nežinau, ten Monakas laimės 3-0 ir mes šaudom pro šalį, tai sakyčiau, okei, bet čia Žalgirio, kai tai yra mūsų šalies komanda, tai čia labiau turbūt nori, negu gal iš tikrųjų. Ne? Jo, turbūt, žinai, yra tas dalykas, kad kažkiek dar, kai tu prognozuoji, kažkiek tu vis tiek esi tas palaikytojas. Fanas esi, nu. Tikiesi, kad pavyks ir tu negali taip visiškai galbūt nuo to atsiriboti, o norėtųsi ir turbūt galbūt reikėjo labiau atsiriboti. Yra kaip yra, žinai. Manau, kad turbūt toks subirėjimas Žalgirio, aš nemanau, kad jis buvo labai planuotas. Tai nebuvo kažkas, ką iš vis prognozavo žmonės. Tai buvo tikrai dauguma tų prognozijų buvo tokių, kad bus į vieną arba kitą pusę 3-2, 3-1, bet kad taip Žalgiris atrodys pirmus 2 mačus Stambulė, tai manau, retas tikėjos. Gali būti istorinė serija, visur po 3-0, niekada taip nėra buvę. 15-16 metų sezone 3 serijos iš 4 baigėsi 3-0 ir 4-5 metų sezone 3 serijos iš 4 baigėsi 2-0, ten žaidžiama buvo iki 2 pergalių. Tai net nežinau, su kuo galima būtų sieti tas tokias serijų, ar čia tos komandos labai jau, tarkim, žiūrėtume, Monakas, viskas aišku, HPL plius minus, bet būtent Žalgiris Valensija 2 komandos, kurios tapo tokiom, sakykime, iššovė aukščiau bambos iššoko, daugiau nustebino, ar tai, kad jos turėjo draskytis reguliaraus sezono pabaigoje iki galo, gali būti faktorium ar ne? Nežinau, žinai, realiai tos, sakykime, Realas HPL'is, Monakas čia kaip ir tikėtas rezultatas, Valencija, Pau tikrai galėjo būti 1-1, Valencija turėjo realiai... Galėjo būti 2-0 į Valencijos pusę. Visiškai ir 2-0, bet sakyčiau 1-1 tai tikrai, nes antrose rungtynėse, jeigu ne Osmano tas tritaškis išlyginęs rezultatą, tą nesąmonę, tai ten būtų pasibaigę galbūt Valencijos pergalė. O taip, vienintelė, sakykime, tokia netikėta serija yra Žalgirio Fenerbahče. Kaip tai paaiškinti? Labai paprastai. Turbūt visų pirma, tai yra pavyzdys, kad atkrintamųjų krepšinis yra visai kitas žvėris negu reguliariojo sezono. Antras dalykas, Fenerbahče sudėtis yra dabar pilna, grįžo Melis, grįžo Biberovičius ir iš karto ta komanda pradėjo gintis taip, kaip jinai gynėsi visą sezoną. Turėjo pirmą reitingą gynybos ir eliminavus Žalgirio, sakykime, tos stiprybės, realiai Žalgiris nebeturi kažkokių rimtų variantų ir matėme abiejose rungtynėse iš esmės visišką Fenerbahče dominavimą. Jo, galima nuo tos serijos, aišku, ir pradėti. Labai didelis turbūt nusivylimas nuo to, ką mes kalbėjom. Kaip skirtingai atrodo. Kartais atrodo, kad Fenerbahče yra atkrintamųjų komanda ir kai kurie žaidėjai atkrintamųjų, o Žalgirio kai kurie žaidėjai yra reguliaraus sezono. Kai nėra tokios įtampos, nėra tokios svarbos, mes čia galim užbėgti, galim tą, kai ateina laikas rodyti rezultatą, pradeda drebėti kinkos ir Žalgirio tie pralaimėjimai buvo, galima labai aiškiai antrose ypatingai matėsi, kad kažkoks psichologinis aspektas vis tiek suveikia ir, tarkim, nežinau, Šaro turbūt matematinis krepšinis laimė, ar ne, tu matai procentus Butkevičius nerealus, Tubelis nerealus ir ateina ketvirtfinalis ir tu matai, kad tu gali gyventi su jų metimais, tu gali Mausesu ir Raitui, taip, visi galėjo ir reguliariam sezonė su Mausesu tritaškiais gyventi, čia nėra faktorius, jis nėra metikas, nors tarsi meta gražiai, ne, gražiau negu kai kurie metikai, bet nėra tas faktorius, kuris gali nulemti seriją. Ir dėl to turbūt labiausiai liūdna, kad Žalgirio tie žaidėjai, kurie turi didelę svarbą kaip pagalbiniai, nesugeba pateisinti savo rolių.
Jo, realiai Žalgiris tokia 6 žaidėjų komanda iš esmės šitoje serijoje, visi atsarginiai iš esmės nieko neduoda, net ir tie tokie, kurie turėtų duoti, kai Silvainų Franciskonė tikrai ne viskas yra paprasta, švelniai tariant, kai Fenerbahčė tikrai skiria įspūdingą dėmesį jam, tokie žaidėjai kaip Modolo, pavyzdžiui, turėtų tikrai žaisti žymiai geriau, žymiai agresyviau, bet Modolos tokia patirtim tiesiog bijo mesti krepšį. Tada tu turi Dustiną Slyvą, kuris irgi buvo labai svarbus žaidėjas nuo suolo, bet šitoj serijoje pirmame mače visiškai išsimušė save pats pražangomis, antrame mače irgi toks tarsi savim nepasitikintis, nieko labai neduodantis ir tos kovos labai mažai davė. Tai realiai tu žaidi tik su starto penketu prieš Fenerbahčę, nu, tai yra per mažai ir dar jo tu labai nepataikai. Tai kai tu nepataikai, tada ta gynyba, gintis yra žymiai paprasčiau, o dar plus duoti krūvą atakų varžovui, nes net kovoja kamuolių. Tai tiesiog atrodo visiškai viskas į vieną pusę. Aš sakyčiau, netgi Fenerbahčė šitoje serijoje parodė tai, apie ką daugelis ir mes kalbėjom prieš sezoną, kad gali Žalgiriui būti problemų su metikais, nes tų užtikrintų metikų nėra. Ir šitoje serijoje visas reguliarų sezono 38 mačai atrodo didelė imtis, labai gerai pataiko, 40%, viskas gerai, bet Fenerbahčė sugebėjo atimti tą talentą, kuris nežinau ar buvo, bet buvo geri skaičiai ir to talento nebeliko, įsiurbė kažkas. Jo, šiaip tas procentas gražus, aišku, Žalgiris nebuvo visą sezoną kažkokia metikų komanda, nemesdavo tų tritaškių labai daug, bet tiesiog realizuodavo tas progas, bausdavo už tas rizikas. Na, čia matyti yra kažkokie psichologiniai dalykai, nes pirmose rungtynėse labai nesukrito, paskui galbūt jau ir kai kuriems žaidėjams ir į galvas tas dalykas įėjo, ypatingai antrame mače matėsi daug tų dviejonių, 0-13, man atrodo, pataikymas iki ten trečio kėlinio vidurio iš esmės, kai sprendėsi rungtynių baigtis, tai tiesiog Žalgiris be tritaškių laimėti prieš Fenerbahčę gynybą, kur yra, primenu, grįžus Meliui, tai yra geriausia gynyba Eurolygoje, nu neįmanoma. Ir jau daug rungtynių pradžia, žinai, daug buvo, žiūriu, Butkevičius laisvas metą nepataiko, antrą metą net neliečia lanko kamuolys. Ir trečias epizodas gali mesti, nebemeta, veržiasi ir atiduoda kamuolį užribį. Ir čia tie epizodai, čia nėra, kad Butkevičius kažką labai blogo padarė, tiesiog tie epizodai parodo, turbūt iliustruoja visą situaciją, kokioje komandai yra. Ir realiai tų šansų, jeigu pirmose rungtynėse dar tu galvoji, nu gerai, gal trečiam čia užsikabins, gal kažką, žinai, čia po pirmų rungtynių nepataikė, antrose pataikė, čia bus galima atsilošti. Tai antrose rungtynėse nebebuvo vilčių po pirmo kėlinio, antro, viskas jau, aš jau labai ramiai sakau, viskas uždaryta, čia nėra jokių prošvaišių. Jo, ir Fenerbahčė iš esmės čia ne tik savo gynybą visiškai dominuoja šitoje serijoje, bet ir puolimu, kas turbūt ir stebina kažkiek, nes, na, tai nebuvo komanda, kuri labai gerai pultų reguliariajame sezone, bet prie Žalgirio susikeitimą ginamais šitą komandą paruošta pulti idealiai tiesiog. Visų nuostabia kantrybė, su nuostabiu kamuolio žaidimu, su organizacija labai gera, labai aiškiai, žinant taikinius, ką atakuoja kiekvienoje atakoje, ta prasme tikrai labai gražu žiūrėti, kaip tas puolimas vystomas yra ir Žalgiris negali gintis vienintelė gynybinė sistema, kuri iš esmės šį sezoną veikia Žalgiriui. Ir tada Tomas Masiulis priverstas naudoti stepautą, dar netgi zoninį presingą, nes nu tiesiog ką daryti, bet tu negali tom gynybom nieko pakeisti, nes iš esmės tu jų tiesiog nemoki daryti, tu visą sezoną to nedarei ir neįmanoma tikėtis, kad ateis serija ir dabar tu tą pradėsi daryti gerai. Ir šiaip, tarkim, jeigu tu sakai Žalgiris, čia 6 žmonės, Fenerbahčė irgi neturi labai daug, ne? Tarkim, jeigu mes pasižiūrėsim, tai Baldvinas, Meli, Hortnas Takeris antrose 2 taškelius įmetė, tada Biberovičius, Dekolo, Jantoninas, 2X faktorių, tarkim, Jantoninas apskritai X faktorium tapo, Dekolo po pirmų prastų rungtynių, tai irgi taip pasidėlioja. Pirmose, Kolsnas užžaidė, antrose 0, ne? Holas 3 taškai antrose. Tai irgi nėra, kad ten prūdai skirtingų opcijų, bet jų tos skirtingos opcijos užžaidė skirtingose rungtynėse ir čia turbūt skirtumas yra. Ir tas tolygumas, nes, pavyzdžiui, Baldvinas kyla nuo suolo, Žalgiryje nėra kam kilti, tarsi nėra kam kilti nuo suolo, žaidžia starto penketas, ypač pirmas mačas, starto penketas žaidė gerai, su starto penketu Žalgiris ten lygiai žaidė. Pliusavo netgi ir tada išeina suolelis ir tu krenti visišką dugną. Tai tiesiog tas skirtumas yra tolygumo, nes Fenerbahčė gal irgi neturi ten kažkokių daug įspūdingų ginklų, bet sakykim taip, lyderiai vis tiek žaidžia panašiai, kaip jie žaidė visą sezoną, skirtingai nei Žalgirio atveju, Francisko, ypatingai kalbant apie jį. O tie pagalbiniai irgi kažką duoda, tai vienose rungtynėse, tai kitose. Ypatingai čia turbūt apie Biberovičių reikėtų kalbėti, kur tikrai yra tas žmogus, kuris tapo
svarbiausių turbūt puolime žaidėjų šioje serijoje, Fenerbahčio pusėje. Aš žinai, Francisko, jam labai sudėtinga, kai tokia gynybinė siena prieš įstato. Jeigu pradėtų pataikyti kiti, atsirastų pagalbos, tada Feneris turėtų kažką reaguoti. Dabar labai paprasta, tu įsirinkai taikinį, tu tą taikinį muši, kiti nepadeda ir tau nereikia nieko keisti. Labai turbūt gerai, žinai, sudėlioji planą. Man atrodo, žinai, jeigu asistentai ten turi A, B, C, D planą, tai A yra pabrauktas ir tu net prie B neini, tu net nežiūri. Ne, dabar Fenerbahčia grinai žaidžia A planu ir Žalgiris nepadarė nieko, kad reikėtų perėti prie kažkokio B plano ar kažką galvoti, keisti. Taip pat turbūt ateis ir tas trečias rungtynės. Tai jo, žinai, apie Francisko kalbant taip, čia yra dvi medalio pusės. Viena pusė, kad jam nepadeda komandos draugai, nes jie nepataiko tritaškių, tada Fenerbahčia gali eiti, tankinti gynybą baudos aikštelį ir jam yra sudėtinga. Bet kita medalio pusė vis dėlto yra jo charakteris. Aš manau, kad jisai psichologiškai irgi nėra pasiruošęs tokiai serijai, tokiai gynybai, nes jis tiesiog atrodo labai neužtikrintas. Aš, pavyzdžiui, matau pavyzdį Valencijui Žaną Montero, 22 metų bičas. Jo užtikrintumas, jo pasitikėjimas, jo darimas tų dalykų, ką jis darė visą sezoną, atrodo vienaip. Francisko atrodo mokosi, kaip žaisti krepšinį, mokosi, kaip susikurti erdvę, kaip ką kurioje situacijoje daryti. Tai keista, nes, tokie žaidėjai, kurie yra MVP kandidatai, jie turėtų užtikrinčiau atrodyti tokiuose lemiamuose kovose. Žinai, aišku, Montero pakalbėsim, bet ir gynyba šiek tiek kitokia, žinai, irgi yra faktas. Sakau, čia yra du dalykai, bet kažkaip vis tiek veiksmuose jaučiasi Francisko tas neužtikrintumas irgi. Tie tokie metimai, to tokio atsipalaidavimo trūksta, kas būdavo jam priimta. Tai kažkiek, čia aišku, faktas, kad ta gynyba irgi galva įėjo, bet matos, kad gal irgi tos ir patirties trūksta tokių kovų, kur tu tiesiog gali nusiraminti ir pradėti žaisti daugiau mažiau, ką tu žaidži įprastai. Jo, nes tarsi nuo suolo tu tikėsi, kad išėjęs Lyva padės, ne, jisai gerai žaidė prieš pat ketvirtfinalį, ten Šiauliuose 16 taškų iš eilės pelnė, ten atrodė skraido, geros formos ateina, ketvirtfinalį jo nėra, ne. Tada Modolo, atrodo, Eurolygos tokios patirties nėra, bet Šaras gerai sako, tai jisai surinkti ne kokią patirtį. Ne, tai čia sakau, su ta patirtim, žinai, tas dalykas skamba kartais labai taip. Turi tokį skambesį, čia Eurolygos atkrintamųjų patirtis, bet kas tai yra, būtent Šaras ir minėjo, ta patirtis jinai yra apie nieką, jeigu tu tiesiog nepadarai dalykų, kas yra susitarta. Tai Modolo atveju tos patirties jisai tikrai turi daug, 33 metų žaidėjas, Vokietijos rinktinės senbuvis, bet kažkodėl jisai savim labai abejoja šitoj serijai. Jo, ir aš galvoju, ar, žinai, buvo žmonių, ar galima čia Sirvidį bandyti, buvo metikas, ar ne, jisai nedvėjoja, mestų gal ir galima buvo, aš taip, pavyzdžiui, antrose rungtynėse jau būčiau bandęs, nežinau, tarkim, po 2 kėlinių tu matai, kad situacija nėra gera, 33-51, minus 18, tai pradėk trečią kėlinį su tuo Sirvidžiu, pasižiūrėk, kas čia bus, žinai, nes tu matai, kad tu nieko negali ir naivu buvo tikėtis, kad jie išlips iš minus 18, kai tai prastai atrodė. Nežinau, mano mintis po pirmų rungtynių buvo, kad reikėjo iš vis trumpinti rotaciją, iš vis reikėjo remtis 8 žaidėjais ir netraukti Giedraičių, Brazdeikių, kurie iš esmės negali žaisti tokiuose rungtynėse, neturi pakankamai talento, matyt, tiesiog remtis 8 žaidėjais ir galbūt net ir kai kurie, tas pats Lyva, aš sakyčiau, galėjai, tu jam gal ir daugiau tų šansų suteikti, žinai, nes taip jisai neturėjo gerų tų antrųjų rungtynių, bet jis nežadė tai tragiškai, jis tai ten nerinko tų pražangų, žinai, kaip pirmose rungtynėse, tu gali jam tiesiog daugiau per jį pažaisti, daugiau kažkokių galimybių suteikti. Aš manau, kad, nežinau, ar ten Sirvidis būtų labai kažką pakeitęs, aš abejoju, bet man nelabai patiko, kad jau pirmam kėliny tu matai, kad kyla visi žaidėjai nuo suolelio žaisti, ta prasme, tie tokie žaidėjai kaip Giedraitis, Brazdeikis, jie turbūt turėtų nebent kilti antroji pusėje, o ne pirmoji pusėje rungtynių. Jo, bet tada Francisko Argosas negali ištempti turbūt. Yra 3 gynėjai, tai tu rotuoji tos 3 gynėjus. Taip, ten pirmose rungtynėse teko sodinti ir vieną ir kitą, vienas pavargęs buvo, kitam prakirto veidą, teko priverstinai. Bet pavyzdžiui, pirmam kėlinį pirmose rungtynėse aš nelabai supratau, kodėl abudu buvo pasodinti, nes antras kėlinys tai taip, dėl prakirtimo, bet pirmam kėlinį kodėl jie abudu pasodinti buvo. Tai ten taip ir gavosi, Šernius aiškino, kad neva Gosas jau pavargo, nebegalėjo. Nes tada jisai gerai užtraukė, kaip sakant, ne, ten pirmam kėlinį, o Francisko prakirto teko tas 2 minutės pažaisti ir ten tada kaip tik Feneris atitolo. Tai jo, čia turbūt tokios pamokos, kur apie Giedraičius, Brazdeikius, šitą seriją nežinau, ar čia gali nubraukti, bet Giedraitis jau seniai yra, mes seniai sakom tą patį, kad tai nėra Eurolygos lygio žaidėjas ir tu vinio kaip nori. Tiesiog
ar čia Žalgiriui reikia pagalbinio žaidėjo, kuris čia labai gynybinis, tai okei, yra Butkevičius tokia rolė, Gosas gerai gynasi, tai Giedraičio ta rolė kaip ir lieka nuo apie nieką. Blogiausia, kad tu negali iš jo reikalauti kažkokiu ten ferverku, bet laisvam pataikyti. Tiesiog vieną dalyką, tiesiog įmesk laisvas kamuolį, o jis bijo, dvėjoja, nepataiko, nu tai yra blogi dalykai. Jo, faktas ir ta gynyba šitoje serijoje ir šiaip istoriškai su Fenerbahče istoriškai per šį sezoną nebuvo gera. Prieš Baldviną jis nesigynė gerai reguliariajame sezone, tai nieko nuostabaus, kad nėra kažkokios įspūdingos gynybos ir šitoje serijoje. O be gynybos taip, jis daugiau nelabai turi ką pasiūlyti. Nu, Ignas Brazdeikis išeina G-lygos krepšinio žais, man atrodo, žinai, vėl išeina, tie metimai, jis atrodo pats savim netikė, mesdamas, svarbu mesti, ten lipimas į medį, toks tarsi turbūt jiems sako, nu dabar tu išeik nuo suolo, reikia energijos, reikia agresijos puolime, bet reikia tos agresijos tai protingai, nu nėra, kad tu išėjai ir dabar iš karto turi svaidyti, jo tritaškis nėra jo stiprybė, o eiti į krūvą žmonių prasiveržimuose, nu nėra protinga, tai reikia kažkaip protingai tą agresiją nešti, o ne taip bukai. Taip, jo visiškai išsimušė irgi psichologiškai nebuvo pasiruošęs, akivaizdu. Žais tokias rungtynės ir jau tas pirmas išėjimas ir pirmose rungtynėse buvo labai forsuoti veiksmai buvo jo metu, antrose irgi tas pats buvo. Ir žinai, ir kitam sezonui komplektuojant komandą, nu reikia daug apie ką pagalvoti, ne, apie tos pagalbinius žaidėjus, startinis penketas labai gerai suprantama, kad Žalgiris turi biudžetą, dar pakalbėsim apie vieną žmogų, kuris yra, nežinau, pavadintą pirkinį, jeigu jie pasiims Valančiūną, tai man čia bus didžiausia nesąmonė, bet fanų daug yra, kurie palaikytų tą sprendimą, bet kai tu esi riboto biudžeto komanda, kai turi 20, bet neturi 30 milijonų, tavo tie pagalbiniai žaidėjai, kartais turi turėti bent jau vieną įgūdį, ne, kaip mes sakom, ten Francisko gali tą, bet atsarginį, turėk vieną atsarginį, kuris gerai meta tritaškius, vieną atsarginį, kuris labai gerai drivina, arba vienas prieš vieną gali padaryti. Ir nebūtinai jisai kažkokio žvaigždė tenai būtų, ne, ar ten labai brangus žaidėjas, bet kad turėtų vieną įgūdį, kuris tokioje serijoje, tau praverstų. Jo, aš kažkaip galvoju, jeigu Žalgiris turi tikslą patekti finalo ketvirtą, bet turbūt tokio neturi, aš manau. Tiesiog mano sakė tikslas Eurolygą laimėti. Pavyzdžiui, iš tokių sprendimų, jeigu pavyzdžiui, ta tema apie Valančiūną, ne, jeigu čia yra tiesa, tai nežinau, ar čia yra tikslas. Tokiu atveju gal yra tikslas kažkaip suderinti tos dalykus, gal netgi tikslas yra labiau patikti, kad bilietus pirktų ir panašiai, nes jeigu tikslas būtų patekti finalo ketvirtą, tai tu turi daugiau legionierių turėti, nes jeigu tu pasižiūri kitas komandas, jos remiasi legionieriais, tiesiog tu turi protingiau tos pinigus išleisti, yra šitoje komandoje iš lietuvių, realiai tau tokiose rungtynėse gali duoti tik tubelis. Tai gal kitą sezoną tu gali pasiimti, sakyčiau, Grigonį tokiai pagalbiniai roliai, bet koks dar lietuvis galėtų tau realiai padėti serijoje su Fenerbahče kitą sezoną, pavyzdžiui. Tai žinai, tai dabar galima apie tai pakalbėti. Man Grigonė yra ta tokių raudonų vėliavų. Jis pelno 7 taškus prieš Valenciją ir sako, aš negalvojau, kad prieš 4 mėnesius, kad dar galėsiu taip žaisti. Tai vadinasi, ta nugara ten buvo labai blogai, jeigu tu prieš 4 mėnesius dar dvejoji ir tu 7 taškus galėsi mesti prieš Valenciją. Tai čia irgi yra raudona vėliava. Tu, žinai, čia, aš keičiu Grigonį į Brazdeikį Grigonį, keičiu 100%, nėra net ką kalbėti, Grigonis ir metimą turi, ir proto turi daugiau žodžių, tai yra gerokai geresnis žaidėjas, Brazdeikiui Panathinaikos yra šlapia svajonė, ypač toks Pavo. Jo, tai jeigu tai yra ketvirtas gynėjas rotacijoje, grinai į Brazdeikio rolę, tai tada viskas jeigu tai yra kažkas daugiau, tai tada taip, tai yra per didelį riziką, nes gali būti, kad tu jo neturėsi kitą sezoną, arba, sakykime, lemiamose kovose tu būsi be jo. Ir su tais legionieriais, kaip atsimenė, vienu metu kėliau klausimą, tai gal Žalgiris gali sau leisti, pavyzdžiui, turėti ne 13 žaidėjų, 12 kažkokį ten, nežinau, Kajų Mikalauską Rupštavičių, o kažkokį amerikietį už porą 100 000, kuris gal neturi ambicijos Eurolygoje ten daug minučių, bet jisai tau gali labai padėti atskirose situacijose, pavyzdžiui, jis bus turintis vieną gerą įgūdį, ne? Jo, aš tiesiog galvoju, kad šitas sezonas parodė irgi, kad labai gerai yra norint užtikrintai žaisti LKL, turėtų gilę sudėtį ir yra žmonių, kurie turbūt turėtų žaisti tik LKL. Tai tiesiog taip veikia dauguma komandų Eurolygoje. Tu turi žmonės, kurie žaidžia, kurie daro tau skirtumą Eurolygoje, dažniausiai tai yra legionieriai ir yra vietiniai žaidėjai, kurie tau daro skirtumą vietiniam čempionate. Tai manau, kad
tokiu modeliu turėtų eiti Žalgiris. Ir aš manau, kad Žalgiriui labai skaudžiai smogė tai, kad Sargiūnas nuėjo būtent į Fenerį. Aš manau, tai vienas iš tų lietuvių, tų kelių lietuvių, kurie galėjo kažką pakeisti, kurie galėtų žaisti, sakykime, serijoje su Fenerbahče. Ir aš galvoju, kad Sargiūnas nedrebintų Kinkoje. Jisai toksai žmogelis, kur išėjęs galėtų ir vyrinti ir tritaškį, ir vidutinį, ir pradraskyti. Man atrodo, tai Žalgiriui šitas ėjimas dvigubai skaudus, nes tau lietuvių, tarkim, jeigu rinktis Grigonį ar Sargiūną, tu dar gerai pagalvotum. Grigonis turi sveikatos problemų, tu nežinai, kiek jisai gyvas, kiek jisai galės žaisti, kiek jisai galės duoti. Tai čia Žalgiriui labai skaudus ėjimas, man atrodo, nes aš galvoju, jie planavo keisti ir Vydis nebenori, ačiū, Brazdėkis, ačiū. Gedraitis turi kontraktą, let it be, pasiliktų į ten LKL kovom, ne, kaip tu sakai, bet tau tada vis tiek reikia kažką pridėti. Tai tada gal, žinai, tie įmai bus susijęs su tuo, kad, Valančiūnas, ne, 2 milijonai eurų. Man tai čia toksai turtingo dėdės įėjimas, kur aš noriu turėti tokį žaidėją, kur, nors Okmanas šiaip protingas vyras, ne, jis ten dėlioja protingai viską, bet reikia pripažinti, jisai neišmano krepšinio. Žiūrėk, visų pirma, tikrai Okmanas nepriiminėja tų sportinių sprendimų. Taip. Čia jau sutarimas kažkoks įvyko ar kažkoks sprendimas, įdomu, ten Jonas Lekšas rašė, kad atseit buvo išsiskirimas nuomonių liktais. Tai aš manau, žinau, kur skiriasi. Okmanas nori, o Navickas su Jankūnu turbūt nelabai. Čia mes nežinom iš tikrųjų, kaip yra iš tikrųjų. Tu manai, kad atvirkščiai gal yra pačiame jau tam front office, gal Jankūnas nori, o Navickas nenori, kas ten žino. Pavyzdžiui. Bet tas yra labai logiška, kad yra tas išsiskirimas, nes jeigu taip žiūrėt, iš marketinginės pusės puikus ėjimas. Net ir tie 2 milijonai, šiaip jie atrodo daug, bet realiai jaučiu ketvirtadalį, tai galėtum atmušti iš ten įvairiausių marškinėliais, įvairiais kitais būdais. Tai čia matyti irgi tą reikia įsivertinti. Antras dalykas yra sportinė pusė. Jeigu tu jį darai savo pagrindiniu centru, kuris turi žaisti, sakykime, ten virš 20 minučių, tai tada mažiausiai reikia labai didelių ir gerai besiginančių gynėjų, kurie galėtų jį kažkiek tai pasaugot ir kažkiek paslėpti pick and roll gynyboje. Kitaip, jeigu tu, pavyzdžiui, turi tokius žmonės kaip Francisko gynyboje ir Valančiūną, 2 žmonės, kurie ginasi pick and rollą, tai yra tiesiog visiškai atviros duris ir kas norės pro tas duris ir eis. Jo, nes dabar, Mosė ten blogai, čia su juo keitiesi, su Valančiūnu negalėsi keisti. Bet jisai bent jau gali išsikeitęs gintis. Taip. Esmė, kad taip, Wrightas turi problemų pick and rollo gynyboje, bet susikeitęs perimetriais gali gintis ir tu gali tiesiog su juo žaisti tą susikeitimą. Dabar kokią tu gynybą gali žaisti su Valančiūnu, kuri veiktų. Nėra tokios gynybos. Iš esmės, tu tiesiog tikėsi, kad tu puolime daugiau atmesi. Daugiau kamuolių paimsi, kamuoliais puolime, jisai iš po krepšio užsibaigs, pririnks tų taškų, bet gynyboje tu prasileisi. Tai nežinau, klausimas, žinai, čia skaičiuoji taip, aišku, tada galbūt jeigu tu turėtum dar vieną centrą, kuris galėtų gerai gintis, išsikeitęs, tai tada galbūt tu gali kažkaip bandyti laviruoti, bet nežinau, šiaip atrodo per brangu, jau geriau tada už 2 milijonus rašytis kažkokį taip patikimesnį variantą turbūt. Aš netgi, žinai, aš net nežiūriu brangu, nebrangu, čia gali būti Okmano, čia on me. Čia neskaičiuojami biudžetą, čia on me, ne? Tarkim, gal Okmanas mato Valančiūną platesnę, pavyzdžiui, padės reklamuoti nuo VPN, dar kažką, tiesiog gali būti, kad tai būtent, gali būti. Čia tos 2 dalis, marketinginė ir sportinė, jos taip, jeigu sueina į vieną, tai tada gal ir make sense, kaip sako. Aš galvoju, kad čia, žinai, Valančiūnas gali būti kažkoks veidas reklamuojant ir užsienio rinką, ne, Lietuvoje jau nekalbant, ne, čia gali būti labai daug, turint omeny, kad tai yra daug produktų, daug visko, žinai. Su bilietų pardavimai Žalgiris problemų neturi, soldautai 2 metus išėlės, tai čia, čia šito nepakeisi, ne, nebent gali pakelt bilietų kainas ir dar labiau, ne, ir motyvuoti, žiūrėkit, mes čia GV nupirkom, tai jūs čia ateikit, pažiūrėti į brangesnį GV, ne, bet gynyboje aš jau matau dabar vaizdą, ateina užtvara ir visokie Maikai Jamesai vidutinius dūrė. Tiesiog Baldwinai, Jamesai, gali priskaičiuoti 10 tų Eurolygos žaidėjų, kurie Valančiūnas ant baudos linijos saugo, toks, žinai, tokio rimta veido išraiška iškėlęs ranką arba bando pribėgti, o kamuolys jau tuo metu tinkliukė guli. Jo, ir žinai, ir klausimas, su kuo tu baigi rungtynės tada. Tai su Ąžuolu Tubeliu 5. Nes Marekas irgi netinka, pasakykim, kad Marekas turėtų būti jo backupas, ne? Ir čia rinktiniai mes matėm tokią pačią priekinę liniją. Taip, čia yra Lietuvos rinktinės priekinė linija. Matėm Lietuvos rinktinės situaciją. Valančiūnas žaisdavo labai įvairiai. Tai daug minučių tai visai nežaisdavo, nes tiesiog netikdavo prie oponentų. Tai čia, sakau, jeigu tu turi tokį žaidėją kaip rolę centrą, tai viskas tvarkoja, bet kaip pagrindinį, kuris turi baigti rungtynės, tada Žalgiris neturės geros gynybos. Tada jau viskas turi eiti per puolimą. Aišku, šį sezoną irgi Žalgiris yra puolimo komanda, bet ar Žalgiris
antrus metus iš eilės bus top 5 puolimo komanda Eurolygoje. Nu, įdomu, pasižiūrėsim. Ja, puolimo komanda gali bent vieną serijos mačą laimėti prieš gynybinę komandą. Va čia va yra dabar klausimas, toks stovi, ar ne? Tai aš jau, žinai, žiūriu, jo, taip nepamirškim, Tubelis yra, su juo gali uždarinėti, ne? Tai vėlgi Lietuvos rinktinės trijo, ne? Tai lygiai tą patį matėm Europos čempionate. Ir, Marekas papildė Valančiūną, sakykime, gali tą tokį vidutinį įmesti, ne? Jis gynyboje mobilesnis, jo. Tai, žinai, tai sakykime, Marekas nėra toks negražus žodis, kaip sakau, stobrys gynyboje. Bet, jisai mobilesnis, bet nublemba, mes čia matom, Valančiūnas čia po krepšių suvers, tokia meška, čia kas Eurolygos sustabdys, kad sustovės. Tai puolime, dėjimai, pakartoti metimai, ten techninių gal bus daug, pamokų visokiems žaidėjams galėtų būti. Bet aš irgi nematau, ar tai gali. Dabar jūs man pasakykit, kurie Eurolygos komanda turi tokį dominuojantį centrą, kad su juo ir jisai būtų sėkmingas, ne? Žalgiris būtų 30 milijonų komanda, sakykime, gerai, yra Valančiūnas, kaip tarkim, Realas turi Tavaresą kažkokią, ne? Tai apsilipdom, tai tebūnė. Pavyzdžiui, man žymiai labiau make sense Panathinaikose. Valančiūnas, sakau, yra rolės centras, kuris tikrai gali sužaisti labai gerą atkarpą, bet tu rungtynės baigsi turbūt su kažkurio kitu žmogum. Bet šiaip turbūt viskas gal ir būtų, jeigu Žalgirio tikslas yra patekti į atkrintamasis, jeigu nėra kažkokio ten tikslo laimėti seriją atkrintamosiose, nes čia jau reikia ir gynybos. Man Valančiūnas Žalgirį labai įdomu, mes kiekvieno laidoje galėtume kalbėti, kaip čia tas, nes, bet aš tada galvoju trenerių Masiulį, jis nekvailas vyras, jis turbūt irgi išgirdė šitą, galvoja, blemba, o kiek tada žmonių, kaip man reikės laviruoti? Nes bus rungtynių, kur Valančiūnas bus mušamas, bet tu negali jo vien ant suolo palikti. 2 milijonus sumokėjo, čia viską. Tada jeigu mes pralaiminėsim, Valančiūnas rinks taškus, sakys, tai Masiulis per ilgai laiko į aikštelį. Mes kenčiam nuo to. Čia ir treneriai, žinai, yra tas. Akivaizdu, kad aš suprantu, kad Masiulis čia gerą darbą padarė per 38 turus, čia geras sezonas, nėra jokių klausimų. Bet aš manau, kad jis dar neturi tokios įtakos, kad pasakytų dėdėm ofise, kad žinokit, Valančiūno man nereikia. Man atrodo, čia mes ateinam ir iki to. Štai, jis matyt mielai paimtų, kaip sakau, jeigu jisai sutiktų su ta situacija, kad kai kuriuose rungtynėse jisai žais mažiau minučių. Ar sutiks Valančiūnas? Gerai sakai, 2 milijonai, žinai, jeigu jis yra brangiausias komandos žaidėjas, ar tu gali... Ar jis gali būti birutis? Negali būti birutis. Tu gali tokį žmogų naudoti 10 minučių rungtynėse, turbūt ne, tu jį naudosi apie 20. Tai reiškia, kad per tas 20 minučių, sakau, klausimas, ar tu atmesi daugiau negu praleisi. Ir žinai, labai nemažai atsirado komentarų, kokioje mes visatoje gyvenam, kad Valančiūnas netinka Žalgiriui. Tai mes gyvenam, tai jūs kokioje visatoje gyvenam, mes realiai žiūrim, ne? Valančiūnas NBA žaidėjas, viskas ok. Tai Aleksejus Lenas irgi buvo NBA žaidėjas, irgi turėjo, taip jis gerokai prastesnis, aš nelyginu, bet mes matom, kad jis realiai negali žaisti Eurolygoje. Tiesiog realiai Lenas negali žaisti Eurolygoje. Bet tokioje stiprioje komandoje, kuri nori kažką laimėti. Jisai galėtų žaisti silpnesnės, Bolonijos virtuose, galėtų ten dėlioti, daryti dalykus. Bet jeigu tu nori kažką pasiekti, mes Žalgirį žiūrim kaip komanda, kuri turbūt nemažina ambicijų. Dabar pateko 5, kitą sezoną sakys, tai mūsų tikslas būti 10. Ne, jie vėl sakys, mes norim būti atkrintamosiose. Tai Valančiūnas prie viso to, taip mums patinka kaip žmogus, žinai, visa kita, čia veidas, čia temos, čia labai gerai, mums turinio korėjam, tai jūs pirkit 10 Valančiūnų. Bet to turinio nebus žmonėm hype, jeigu tas su to Valančiūnu Žalgiris eis bačkon. Ne 5 vieta bus, o 9 arba 10. Tada jau kitai bus. Tai čia tokį brangų pirkinį, čia žinai, ir įdomu tada vėl. Gal Žalgiris mato viziją, kai Valančiūnas, Marekas, Tubelis vėl 4-5, Slyva lieka, ir tada Ulė turbūt paskutiniam sezonui grinai keliauja į 4 poziciją. Aš manau, kad taip ir mato. Nemanau, kad bus 3 centrai išreikšti, jeigu yra Valančiūnas, kažkaip abejočiau, nes atrodo ir taip, vėlgi brangų žaidėjas, jeigu 2 milijonai, tai jau taip tai pozicija atrodo, tada daug labai suleidė. Tai manau, kad turbūt taip ir būtų, kad Tubelis tiesiog būtų tas 5 numeris, kuris baigtų rungtynės ir Žalgiris žaistų Svičolą su juo. Realiai 2 milijonus Mausesui galėjo duoti. Barsa davė 1,8. Dabar taip. Už 2 milijonus aš geriau lieku su Mausesu negu su Valančiūnu, kad ir kaip tai beskambėtų, bet Mausesas daug labiau tiko mums skinti pergalės. Šiaip aš irgi, dėl gynybos. Tiesiog, Valančiūnas turės tikrai solid skaičius, tikrai bus Milutinovas toks Eurolygoje, tikrai bus apie ten kokie 18 bet skaičių balų. Prasme, ne gynybos prasme. Jo, bet skirtumas tas, kad Milutinovas patikimesnis gynyboje, Valančiūnas, matai, statistikoje nesimatys, kiek per jį taškų su jais. Tai va, Milutinovo kojytės dirba gerokai geriau, jūs galite pasižiūrėti, taip didelis Milutinovas kartoja kamuolis, atrodo, kiekvieną kamuolį galėtų paimti, bet gynybais gerokai judresnis ir čia
Tai ir tada gal Žalgirį pagaliau įvyks mano svajonė, kad pamatysim kažkokį trečią numerį, kuris gali ne tik gintis, bet ir gali kažkokį free-endy bent jau, arba kažkokį ir driverį. Nu, šitą seriją parodė, kad reikia to trečią numerio. Taip. Nu, žinai, Arnas Butkevičius, visas sezonas puikus, bet tai žmogus, kuris... Bet jis gynybinį, free-endy. Jo, tritaškį mesti ir jeigu jo nepataiko, tai tu iš esmės nelabai ką turi. Būtų gerai turėti kažkokį kitą žmogų, kuris galėtų kažką tau duoti puolime daugiau. Brazdeikis panašu negali. Tai turbūt būtų logiška, jeigu būtų įsigytas kažkoks dar labiau į puolimą orientuotas, atletiškesnis trečias numeris. Tai va, tai aš irgi, žinai, tada Mokėjau Ulanovas yra ketvirtas, Butkevičius nuperki trečią numerį, tada antroje pozicijoje tau reikia jau, Grigonis, tarkim, ateina. Bet tada tau reikia, pavyzdžiui, Matthews Strazelis, nelabai tinka, nes, Oi, ne. Tada tu turi didelių problemų. Ta prasme, jeigu tu turi Valančiūną, tau reikia didelių kūnų gynėjų grandinį, kurie galėtų gintis tą pick and rollą, patys išlysti iš užtvarų ir kažkaip patys laikyti tą savo žmogų priekyje. Gosą vieną turi. Gosas puikiai tinka. Jo, tada atakuojantį gynėją vėl, žinai, žaidėjas gali būti, bet ar tu patikėsi Matthews Strazelį, ne, vietoj Francisko, nes taip žiūrint, tai gali vietoj Francisko būti, ne, žaidėjas ir tada atakuojantį gynėjų reikia būtinai, ne, nes Grigonis, tai atakuojančių vėl reikia kažkokio didesnio. Čia Karolis Tiškevičius dažnai linksniuoja Sterlingą Brauną, nežinau, ar jis čia turi to insaido, panašu, kad turi, bet man Sterlingas Braunas irgi ne. Nu, žinai, jeigu yra Valančiūnas, tai Sterlingas Braunas yra geriau negu Matthews Strazelis. Tai geriau. Tiesiog jis tavo didesnis kūnas gynyboje kažkiek geriau atstovės. Jeigu būtų idealu, turbūt ir manau įmanoma, kad Žalgiris vietoj Francisko masto turėti 2 solidžius ballhandlerius. Tai yra įmanoma turbūt, kad būtų toks Sterlingas Braunas, pavyzdžiui, ir dar tas pats galbūt Matthews Strazelis ar kažkas panašaus. Arba Jasonas Robinsas. Arba Morganas. Tai tada turbūt, nes kitaip, o kaip tu kitaip pakeisi Francisko, nenusipirksi to paties kalibro žaidėją. Taip. Ir aš kažkaip net galvoju, kad Žalgiris net nežiūri tą pusę, kur yra NBA kažkokie žaidėjai, ne? Čia labai didelė rizika, labai ilgai reikės laukti, tu neaišku, ką gausi. Gerai, Šarui pavyko Hortoną Tuckerį gauti, ne? Bet tokių Hortonų Tuckerių, nelabai daug yra. Ir Hortonas Tuckeris buvo solidus NBA žaidėjas, jis tikrai nepigus. Tai va, tai aš sakau, tai kažkaip turbūt tiek su tuo verstis. Ir aš manau, kad pakankamai greitai sužinosim, nes ar Žalgiris tikisi Francisko išlaikyti, manau, kad nebe. Su NBA laukti, ar čia reikia laukti ar ne. Man atrodo, kad tu čia nieko nebesulauksi, jau viskas padėta ant to. Nu ir pabaigiant tą temą, Kaune tikimės turbūt kitokio Žalgirio gerokai. Ir aš nematau vaizdo, kad Žalgiris Kaune taip tragiškai atrodo kaip Stambulė. Nu turbūt. Bet žinai, visko gali būti. Kažkaip aš tikėjausi kitokio Žalgirio antrose rungtynėse, kažkokio atsakančio į tą kontaktą labiau bent jau, bet žinai, per pirmą pusę 12 kamuolių puolime Fenerbahče, 5 kamuoliai gynyboje Žalgirio, 16-4 berods antrais šansais, tai čia jokio nebuvo atsakymo. Tai dabar ko tikėtėsi Žalgirio tose trečiose rungtynėse, tiesą sakant, nežinau. Ir blemba, Šaras, jeigu būtų kitas treneris, gal, žinai, Šaras, aišku, pridengs savo draugą, nesakysi Lietuvos medijai čia. Ir tas jo pasakymas sako, jo, aš mačiau Žalgirio fiziškumą, čia 3. ar 4. kėlinyje, tai ten jau buvo baigtos rungtynės, čia jau kokį tu ten fiziškumą gali pamatyti, ten jau buvo viskas palaidota. Dabar tų dienų yra Sočiai, baigta serija 4., 5. grįžo namo, tai manau, kad gali savaitgalį visą pailsėti, gal 2 dienos daug, ne, rungtynės 3. Realiai tu daug labai, ką tu ten dabar treniruotėse tiek daug nušlifuosi, nelabai yra, ką tu ten, stepauto neišmoksi gintis per 2 dienas, ne, aš neįsivaizduoju, ką tu ten, čia yra turbūt labiau apie psichologiją visi dalykai. Aš irgi taip galvoju. Tikėtina, kad ta psichologija veiks geriau trečiose rungtynėse, vis tiek, geriausiai 3 taškius metant Eurolygos komanda 3 rungtynės iš eilės, taip tragiškai 3 taškių turbūt nemes, jo lapsaus ir galio akivaizdui. Visai turbūt kitas jausmas, pakilėjimas bus kažkoks galbūt ir tikėtina pataikys geriau, jeigu jau 3 taškai sukris, tai tas vaizdas vis tiek geriau atrodys. Ir aš jau esu, tas, kur patrina rutulį, aš matau Fenerbahče treniruotės, kur Šaras dar griežčiau paims jos prieš tas rungtynės, nes jis žino, ko laukti. Ir nei vienas, man atrodo, nei Šaras, nieks nenori grįžti į Stambulą, čia akivaizdu, nes ant kortos vienas Grajus, Avdruk Žalgiriui tada pakris, kai buvo 3-4 turė. Tu nenori ir Kaune užsibūti per ilgai. Irgi, žinai, tu Žalgiriui, uždirbs pinigų, bet Šarui vienodai, kiek Žalgiris susidirbs pinigų. Tu nenori pratestos serijos ir nenori, kad žaidėjai atsipalaiduotų, nes gal kažkam jie įsigalvo, o žiūrėk, 2 kartus mes sutaršim čia juos, tai gal 3. Tai manau, kad treniruotėse Šaras dar griežčiau jos paims.
ir nebus tokio, kad čia, žinai, o, hihi, haha, o bus dar labiau paims tokį, žinai, už pakarpos. Manau, jo, Šaras labai patyręs, žino, ko tikėtis, tikrai stengsis tą trečią mačą laimėti ir šansų tikrai, aišku, daugiau Žalgiris turi negu sakykime, gal prieš antras rungtynės netgi, nors sunku pasakyti. Žinai, atrodo, norisi kažkaip numatyti, kas bus, bet akivaizdu, kad su Žalgiriu dabar nežinosi. Klausimas, ar tie žaidėjai kažkaip tai susitvarkys su psichologija, nes čia turbūt yra pagrindinis klausimas. Ir aš pamenu, žinai, pernai lygiai tas pats buvo, Feneris 2 rungtynės laimėjo prieš Paryžių ir tada trečias nuvažiavo, ten Paryžius gerą iššūkį metė, bet vis tiek sugebėjo laimėti ir ten, atsimenu, buvo akcentuojama, kad patys žaidėjai tada kalbėjo, kad mes čia supratom, kad nieko nepadarėm ir maždaug taip ir bus. Tai žiūriu trečių rungtynių favoritas, žiūriu Sibetą, Fenerbahčė nedidelė, bet favoritė. Labai nedidelė, 52,8 maždaug, taip žiūrim procentai, žinai. Tai jo, Pavo didelė favoritė, Oli didelė favoritė. Tai jo, tai keliausim toliau, turim čia dar reikalų, bet prieš tai šiandien vėl pas mus apsilankė mūsų draugai, Raw Powders, labai geri ir švarūs papildai iš Lietuvos. Ne kokie turkiški, ten ispaniški ar dar kokie, o grinai lietuviškas produktas, kaip sako, natural produkt ir technologija, čia tokia gera technologija. Kalbant apie technologiją, juokinga, vakar girdėjau lietuvių pokalbį oro uoste. Žinai, per Stambulą dažnai skrenda žmonės, kurie iš Azijos skrido ten. Jie šeiminėlė skrido iš Singapūro. Sako, o kokia čia technologija, kad užtemsta langai lėktuvė. Sako, nėra tų žolaidėlių, užtemsta tiesiog, žinai. Aš taip, žinai, klausau, sako, jo, aš nesu matęs, nėra žolaidėlių, užtemba langai. Ir aš taip stoviu, galvoju, jo, technologija. Žinai, padarė žmonėm įspūdį, kad nėra žolaidėlės, užtema. Technologija. Jo, tai čia, žinai, čia yra toks garsus memas internetinis. Technologija, kur toks juodaodis ant automobilio galinės sėdynės, afrikietis, man atrodo, ten kažkas sako, jo, toks yra. Tai Raw Powders technologija tikrai labai gera, galim šitą patvirtinti, grini papildai, be jokių priemaišų, be jokių chemikalų, galit labai gerai naudoti ir su Double Dunk kodu 25% nuolaida. Šiaip ir taip čia pigu, o dar jeigu prisidėsit netom akciniam prekiam 25, tai apskritai galėsit gerai apsipirkti. Ir šiaip matau, Raw Powders dabar ant bangos ir ten visokie Valujavičiai reklamuoja viską, tai labai, labai matyt gerai eina pardavimai. Rimtas brandas. Taip. Rimtas ir, žinai, ir jų svetainė labai graži, ką ne kartą sakiau, ir kažką nusipirkai gal? Jo, aš vitaminus pasibandžiau. Tai... O, matai? Jo, tai stiprinuosi vasarai. Kaip tik vitaminai žiūriu populiariausi, magnis, ašvaganda mano jau išreklamuota. Čia gal dėl manęs, sako, ašvagandą pabandysim. Buvo minėta vitaminas D3, tarp populiariausių, dabar akcijos nėra ašvaganda, 14 eurų, 25% nuimk, jau labai pigiai. Melatoninas, mano mėgstamas, cinkas, vitaminas C, L-teaninas, ginkmedžio ekstraktas populiarus. Žodžiu, žmonės čia nemažai gerų dalykų perka ir svetainė patogiai nuo 35 eurų pristato nemokamai. Ir svarbiausia tai, kad man visada, nežinau, perkant aš atkreipiu dėmesio ir kas gamina, kad lietuviai ir vis tiek vietinį biznį noris padaryti. Noris, taip. Tai Double Dunk kodas, rasit aprašymę, po video aprašymę rasit ir nuorodą, ir kodą, viską turėsit, pirkit Raw Powders, nes mūsų geri draugai, tai jeigu sugalvosit kažkur, neikit niekur pirkti kitur, o Raw Powders, ten ne kažkokia Muscle Man ar ten dar kažkokia, čia geras dalykas. Keliaujam toliau ir toliau prikeliaujam prie 1-8, jokios intrigos. Ką mes ir kalbėjom, tiesiog Monakas neturi iš ko, o kai Maikas Džeimsas pradeda pinigų ženklus rodyti ir išeidinėti iš aikštelės ne savo norą, aišku, yra išvarytas, tai Monakas apskritai nieko neturi. Tik man vienas bendras aspektas, Maikas Džeimsas išgyvena tą patį, ką Francisko išgyvena. Yra dalykas, ja, su ta gynyba, su to dėmesiu ir Maikui Džeimsui tikrai trūksta pagalbos, nes nei Okobo, nei Strazelis ten įmetė 10 taškų, bet iš esmės tos pagalbos daug neduoda. Ir matos ta frustracija labai ir, manau, tos emocijos irgi su tuo labai susiję. Taip, visiškai kontroliuoja seriją Olympiakos, kuris atrodo irgi puikiai paruoštas, labai gerai pataiko ir bando užbėgti. Iš esmės tikrai žaidžia didžiulių tempų, kas gal Olympiakos nėra labai įprasta, bet tikrai jaučiasi, kad Bardzokas tiesiog pasiskaičiavo labai paprastai, žaidė 2 penketais, žaidė greitai ir tiesiog užlakstysi tą Monaką, kuriam trūksta žaidėjų.
Ir dar svarbus aspektas, kad Olimpiakos vis suranda kažkokį žaidėją, kuris iššauna pirmose, Corey Josephas. Labai gerai sužaidė, ne? Antrose nebuvo Tysono Wardo, tarkim, sakykime, Tyleris Dorsey prastą seriją turi, pirmose rungtynėse pasuko koją, antrose žaidė 19 minučių -5 baliukai, 1-9 metimai, ne jo šitą seriją, bet tada Makisikai visokio nusuolo, Evano Fournier labai solidžios 2 rungtynės, kur, tarkim, aš netgi rinkdamas fantasy komandą, žiūriu pigus Evanas Fournier, galvoju, jisai atkrintamosiose sužais ir Evanas Fournier man puikiai deliverė ant tose 24 balai. Vat, čia yra patirtis ir yra klasė. Ne tik patirtis žodis kaip, bet čia yra ir klasė, kur Evanas Fournier, didžiulis meistriškumas. Ne, sakau, ta komanda atrodo kaip pagrindinė, kaip realiausia turbūt pretendentė į titulą dabar, bent jau tokį krepšinį, kokį šiuo metu rodo. Monakas neturi kaip netgi atstovėti, tai nežinau, trečiose rungtynėse Monakas gali laimėti, nebent jeigu Olimpiakos labai nenusiteiks, jeigu atvažiuos tiesiog visiškai laimėję seriją, tada galbūt užmetus tritaškiais, jeigu Jamesas ten sužais kosminį mačą, tada galbūt būtų pergalė. Ir Danielis Taisas vėl traumuotas, kaip sakytų Kurtnaitis, Žagarsas vėl traumuotas. Tai šį kartą Taisas ir vėl traumuotas. Ir labai, nėra taip iš ko. Man atrodo, Monakas jau tokį turi vidinį susitaikymą, kad tu 3 nelaimėsi iš eilės, nėra iš ko, jau ir turbūt tos kojos pavargosios, jie žmonės yra. Laimi prieš Barsą ir kitą dieną žaidžia taurės finalus tą pačią rotaciją, kur dar Danielio Taiso nebuvo, ne? Tai kažkiek atsimuša limitus, žmonės nėra be limitų. Pažais, ką aš mes mėgėjiškai, porą dienų iš eilės pažaidėjau, tu jauti ant kūno, o čia tokiais tempais, tokių lygių žaisti, kažkada baterijos baigėsi ir aš manau, Monakas puikiai supranta, kad jiem čia ačiū viso gero 0-3 ir pabaigim šitą jau. Jo, ko gero, manau, kad realu, kad pralaimės tikrai jeigu reiktų statyčiau už Olimpiakos, bet žinai, kartais būna taip, kad kai tu, sakykime, dominuoji pirmas 2 rungtynės, ypatingai triuškinamai laimė antras rungtynės, būna, kad atvažiuoji paskui nenusiteikęs. Tai jeigu to nusiteikimo bus labai mažai, tada Monakas gali netyčia vienas užkabinti. Paliksim desertui Valenciją. Realas 2-0 taip pat pirmauja. Pirmose rungtynėse galėjo lengviau laimėti, bet Etudis įsijama ir tada sugrįžta su Bleikniai metimais, Kampaco klaidom, bet laimi. Vakar buvo rungtynės, kur man labiausiai iliustruoja Eurolygos ketvirtfinalis svarbios rungtynės, Sergio Jujas gynasi prieš Bleiknį. Ir, blemba, tai yra tiesiog juokinga, kitose komandose taip nebūtų, nes tu pamatai, kad jis negali, tu jo neleidai arba išėmė labai anksti. Jujas ramiai bėgioja ten, Bleiknį plauna kaip nori, gynybai tiesiog stovelis, akivaizdus negali prieš Antoniją Bleiknį niekaip susiginti. Bet tu duodi tas minutės, nes koks skirtumas, tu vis tiek turi pergalę savo rankose. Tai pamatėm su APL irgi, kad ta komanda labai priklausoma nuo Elijah Bryanto. Kitas dalykas, neturi kažkokios patikimos gynybos. Man jinai net kažkiek iš tikrųjų primena Žalgirį, ta prasme, kad irgi labai puolimo orientuota, turi keletą stiprių individualiai žaidėjų, ant kurių viskas pastatyta. Krepšinis labai paremtas pick and rollais ir Realas, kaip ir kalbėjom prieš seriją, turi įrankius šitą dalyką visiškai sustabdyti ir išardyti. Tai iš esmės tą ir padarė. Bryantas yra visiškai įsidėtas į kišenę Jezonijos ir Avaldės. Kiti gynėjai irgi labai gerai kontroliuojami. Dar Felisas padeda. Tas pats Felisas puikiai gynasi, taip, ir Realas net be Tavareso visiškai dominuoja, nes tiesiog Apoelis užpult negali. O gintis visą sezoną negalėjo, juolab Madride, kai Realas tiesiog žaidžia ant sparnų, viską pataiko ir nieko nepadarys. Ir žinai, šiaip labai galima išvesti paralelių Atūrų, Mausesas, ne? Veinraitas, tai Butkevičius, ne? Na, aišku, prašiau pataiko. Gal Kolinas Malkomas Butkevičius. Bet vis tiek stilius, tai tas pats, gynybinis žaidėjas, kuris meta tritaškius iš taško. Krisas Džonsas toks kaip Maudolo nuo suolo kylantis. Tik Žalgiris Bleiknį neturi atitikmens, ne? Kuris galėtų. Bet iš esmės, matyt, HPL'is kitaip žiūrėjo. Jie galvoja, kad Vasa Micičius yra krepšininkas, o pasirodo, kad tai yra apgaulė. Pasirodo, kad Nigelas Williamsas Gosas yra geresnis krepšininkas negu Vasa Micičius, kuris yra brangiausias Eurolygos žaidėjas. Taip, pasirodo, kad tai yra skemas. Pasirodo, kad ir vakar į save įsiema ten su techninė, ten teisėjo. Say what? Say what? Ką say what? Eik ant suolo, baigta. Blemba, tiesiog tragedija. 6 milijonai. Čia, žinai, Valančiūnų už 2 milijonus ar verta pirkti. Va, ko mes neverta. Mes diskutuojam, žinai. Va, ko neverta pirkti. Aš manau, kad Valančiūnas už 2 milijonus tikrai geriau negu Vasa Micičius už 6 HPL šį sezoną. Čia, ir žinai, ir HPL savininkas toks irgi labai nori to dėmesio. Pirmose rungtynėse su Valencijos Šaliku, vakar su knyga sėdi. Ką tu čia nori? Ką tu čia nori parodyti? Čia kas per trollingas, kas čia per bairiai?
Nu, jo, akivaizdu, žinai, kiek tekę yra stebėta žmogų, kalbantį kažkur panašiai, tai toks labai jau tas arogancijos toks pilnas ir toks jau būtinai jau reikia jam pasisakyti kažkaip, kad jis čia super protingas ir taip toliau ir matos, kad turbūt ta komanda irgi yra labiau pasimavimų jam reikalinga negu kad kažkam kitam. Jo, ir nepaisant to, kad Tavareso neturi, bet Usmanas Garuba labai duoda gerą energiją. Gynyboje sunku jam prieš Otūrų ir Lenui ir Garubai, bet jų energija Garuba labai gali gerai viršų ir kamuolius krapštyti, toks kaip Gabas Maldūnas, jisai dažnai tas rankytės kaiščiai išmušinėja tos kamuolius, tai vad Garuba labai gerai. Lenas, jeigu tu nori laimėti Eurolygą, tau reiks Tavaresu, su Aleksijum Lenu finaliniam ketvirtį toli nevažiuosi, Garuba irgi labai ribotas, o daugiau tų opcijų neturi. Tas Lenas, aš sakyčiau, kad Bruno Fernandas šitoje vietoje būtų buvęs didesnę naudą galintis duoti centras. Šiaip sutinku su tavim, jo, man ir taip atrodo, kad Fernando tas atletiškumas vis tiek yra didesnis ir Lenas, tokiam lygiai turbūt jo, nelabai tau gali kažką duoti. Ir stebiuosi kažkiek, kaip Realas iš tikrųjų kontroliuoja lentą. Tikėjausi, kad laimės, bet kad taip rinks kamuolius puolime, tai yra wow, pirmas mačas 16 kamuolių puolime, antras 13, visiškas dominavimas prieš HPL tą patį Otūrų ir kitus. Tai čia irgi dar vienas aspektas, kodėl Realas taip dominuoja. Ir reikia pasakyti, kad Campazzo įspūdingas šitoje serijoje, abejos rungtynės labai geros, viską pataiko, atrodo toks užtikrintas, atrodo tas Campazzo, kurį mes anksčiau matėm ir greičio turi, ir agresijos tokios. Vakar irgi galėjau įsivelti tą konfliktą, labai lengvai, kur ten stumtelio, bet jis taip kaip tik nuėjo iš šono, tai parodė, aš nieko nedariau tenai, žinai. Tiesiog atrodo, Campazzo turi vieną tikslą, nėra to draskimosi, kiek sezono pradžioje buvo, kiek praeitą sezoną, kai Čiūsas Mateo treniravo iš vis, ten visi draskydavosi, nes treneris neturi autoriteto. Pas Kariolą atrodo, kad Hebra turi tikslą, turi tokį rimtį, turi susikaupimą ir visą tai daro, ką reikia. Absoliučiai, Campazzo dabar žaidžia ir pastaruoju metu turbūt galima taip imti net visą antrą sezono pusę, tai toks primena jau tą Campazzo, kokį mes atsimenam. Sezono pradžioje dar abejojom, kalbėjom, kad gal net Maledonas jį nukonkuruos, nes ir taip ir buvo, kad kartais atrodo daugiau remiasi vienu, kartais kitu. Dabar viskas aišku, Campazzo yra Campazzo ir tai yra vienas vis tiek topinių žaidėjų Eurolygoje, Realas tokį žmogų turi ir jisai visą tą mašiną valdo. Ir netgi, žinai, pasižiūrėjus, Teo Maledonas irgi šitoje serijoje irgi neblogai, kaip nuo suolo kylantis gynėjas, tu matai, kiek tau gali pridėti. Ir čia tu, žinai, tu matai, kad komanda, kuri turi 40-30 milijonų biudžetą, tu matai, kad jinai turi tų skirtingų ginklų daugiau negu tos 20 milijonų biudžetą, ne? Toks Maledonas, žinai, man patinka, kaip Skariolai yra sudėliojęs tos puolėjo dvejetukus, ne? O Kekė su Hezonija ir Lailsas su Deku. Vienas turi mokėti gintis, ne? Nėra taip, kad abudu keuri. Tai man patinka tokios detalės, kur labai gerai sudėliotos poros, kad nebūtų du gynybiniai arba du puoliminiai. Yra tas balansas geras. Čia gal, žinai, manau, gal čia labiau žiūrima į tai, kad, sakykime, startuot gerai yra su Kekė, nes jis tai tau labiau plečia aikštelę ir ten, sakykime, jeigu tu turi Tavaresą, tai tau geriau yra, kad ta aikštelė būtų platesnė ir galėtų nubausti tritaškių. Tai tas free and D profilis jo labiau tinkamas tiesiog šalia Tavareso, aš manau. Bet jo, jie kiekvienoje pozicijoje turi skirtingus žmonės. Irgi ketvirta pozicija, Kekė metikas su gynyba, Lailsas toks puolimo žaidėjas, grinai nugarai krepšį irgi atakuojantis, per jį gali žaisti. Iš tų antrų penketų turi per ką žaisti. Trečia pozicija irgi, Hezonija, aišku. Bet jisai iš tikrųjų solidus ir gynėjas yra. Tai čia bet vis tiek puoliminis žaidėjas, o Dekas gynybinis. Bet gali ir gintis. Sezonė, manau, dėl to yra turbūt vienas iš 3 geriausių lengvųjų kraštų, nes jisai abiejose pusėse yra geras. Jo, tai... ir HPL, Batavgrade nelabai daug šansų, ne? Ten žiūrinti viską nebent. Bet jeigu taip galvojant, tu turbūt, nežinau, aišku, Monakui mažiau šansų laimėti prieš Olį, bet čia irgi daug šansų neduoda. Tai, aš tikiuosi, aš manau, kad pirmas šitos 2 serijos, ką aptarėm, bus 0-3, Žalgiris švelnins ir aš manau, kad Valencija gali švelninti, nors bus sunku, Valencija 0-2. Šiaip, jeigu taip žiūrėtume pagal rezultatus, tai visose serijose, kur 2-0 netgi labai panašus rezultatai, jeigu mes žiūrėtume. Tarkim, Monakas 91-70, 94-64, tada Realas, čia antrose daugiau įmetė, Žalgiris Feneris irgi labai panašiai 8-9-7-8, 8-6-7-4. Visiškai priešingai yra Valencijai. Pirmas rungtynė šiam 7-8, antros 105-107. Pirmas rungtynės buvo pagal planą, kur Pau tinka, kur nieks nepataiko, ne? Antrose rungtynėse jau tinka, jau abi komandos pataiko. Nėra taip, kad viena nepataiko vieną dieną, kita. Ir tom buvo labai įdomu. Šiaip aš pasakysiu tokią mintį apie abiejas rungtynės. Pau labai sekės.
O? Valencija 18% tritaškius metė pirmose rungtynėse. Bet ir paprastai pataikė. Nu, bet Valencija būtų metus namuose bent jau artimesnį procentą turėtų kažkokį, nežinau, 25% ar panašiai būtų laimėjus tą mačą. Taip. Antras mačas irgi Valencija realiai laimėjo tą mačą, tik Osmanas pataikė ten tą tritaškį žiauriai sudėtingą nuo lentos ir Pau išplėšė pratesimą, paskui dar pratesime, aišku, Nigelas Eisas pademonstravo, kodėl jis yra topinis žaidėjas Eurolygoje. Tai ta prasme šiek tiek tikrai sekėsi. Pau ir ta serija 2-0, nu, tikrai neatspindi realios situacijos. Bet dabar yra kaip yra, žinai, dabar jau atsistoti iš 2-0, iš 0-2 turbūt nėra variantų Atėnuose. Jo, bent vieną tai tikrai gali užkabinti. Čia kaip bebūtų, tu atvažiuosi taip, Telekom Center Arena arba Oaka, kam kaip patinka. Bus pilna, bus daug triukšmo, bus daug emocijų, užsikūrimo, bet nei vieno žmogaus nebus toje arenai. Nebent kažkur slapta Dimitrijus Janukopolas. Savo kabinete apsibarstęs visokiais miltais. Stalą. Iš Raw Powders, jisai perka papildus Raw Powders. Ja, tai vat kažkas tokio ir turbūt po to pasidarys kažkokį tai Instagramo, žinai, istoriją. Raw Powders bus ant stalo, o kaip pas mus pasirgė, bus ašvagandos, bus nusipirkęs rungtynėm, arba kokį melatoniną, kad užmigti gerai po rungtynių, žinai. Tai va, aš manau, kad jo, ir 3 rungtynių banas, Eurolyga gerai paskaičiavo, kad jeigu finalo ketvirtą čia taip eina, jeigu laimi seriją sausai, tai tada Dimitrijus, bet jų arenui vyksta, tai man įdomu, kaip atrodys procesas neįleisti. Aš atsimenu tokią trumpą istoriją iš mokyklos. Kažkada pas mus mokyklą įeinant, toks buvo darbuotojas, nu, žodžiu, prižiūrėtojas. Ir sako, kas ateis be uniformos, neįleisim į mokyklą. Nu, aš atėjau be uniformos, tako neįleisim. Aš pasibeldžiu valgyklos duris, ten mano pažįstamas valgyklai, ir aš pro valgyklą einu į mokyklą. Čia tiesiog... Ką? Gudruolis. Nu, tiesiog pasinaudojo kontaktais. Tai manau, Dimitrijus turi kontakto arenui nemažai, kad galėtų įeiti ten, kur Eurolygos akis nepamatys. Tai nebūtinai jisai gali būti arenui, kad kameros užfiksuotų būtų labai blogai. Čia būtų, nežinau, organizatoriam. Final Four organizuoja Eurolygą, tai Pau kaip ir nieko nebūtų, žinai, nes Eurolygą praleido. Bet kad jisai bus arenui, aš duodu nukirsti pirštą. Tai čia, žinai. Kažkokį būdą ras vis tiek. Bet Dimitrijų elgesys irgi nesuprantamas, ne? Nu, ką tu ten? Nu, Dimitrijų elgesys koks yra visada. Ar tave labai nustebino toks išstojimas? Nu, turbūt ne. Nu, bet aš, žinai, aš suprantu dar, kai tu savo arenui taip elgėsi, ne? Bet tu nuvažiavęs į svečius bėgi, tą sekretoriatą, puolį ten. Ką tu darai? Nu, kodėl tu taip darai? Kam? Gal, žinai, gal čia toks irgi įsižeidė, kad ten kažkur gal tos apsaugos ten pamatė, dar kažko, gal ten Valencija irgi tikėjos kažkokių išpolių, tai truputį daugiau tos apsaugos ten aplinkui apstatė, tai jau čia galbūt kažkoks buvo irgi toks įsižeidimas, ką jūs čia darot, nu tai aš jums parodysiu, žinai, tai nuėjo parodyti. Sibet lažybos, neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Jo, ir tada Juančio pirmas tempė ten, jau išnešinėjo jau tą Dimitrijų, nu tiesiog komedija, bet aš net nežinau, čia žinai, Tautvydas vakar sako, Valančiūno vietoj neįčiau į Pavo, čia Dimitrijus, tai ką tas Dimitrijus žaidėjom? Tai koks tau skirtumas? Patenkinti, gauna nuostabias sąlygas, visi gyrė tas sąlygas. No. Tau kaip žaidėjai, tai kokios problemos tas Dimitrijus, koks skirtumas? O ką jis daro cirkelį, tai tau jau tu žaidėjai aikštelį, koks tau skirtumas, kas ten vyksta, žinai, ką jis ten daro, ar jisai cigariuką rūko, ar ten puola sekretoriatą. Absoliučiai jokios skirtumo, aš irgi nematau. Pažiūrėk, Nanui Porsche nupirko, tai Valančiūnai gal irgi kokį elektromobilį bent paimtų, žinai. Valančiūnas Mersų gerbėjas, tai tiek tu Mersą. Taip, paims ir tą Mersą. Tai va, kokį elektrinį. Jeigu reikės paimti Mersą, kad Valančiūnas ateitų į Pavo, tikrai paims. Lemba, dar vienas off-topikas, bet labai jokinga. Linas Kleizas dalinosi savo Instagram'e tokiu reelsu, kur eina merginos, mane, tokios, nu, vakaras, naktinės, tokios merginos, gal į klubą kokį. Ir vaikinukas sėdi su Porsche. Ne, ir jos prašo, duok garso, tipo, pora, vrum, vrum. Jisai paspaudė gazą ir nebuvo garso. Ir merginos, taigi čia Porsche'as kaip nėra garso, kitas sako, čia elektrinis. Ir jos labai ženk pradėjo. Tai čia supras, kad Linui Kleizai irgi nelimpa elektrinės mašinas. Nu, jeigu mašina, tai turi turėti garso. Elektrinė čia niekai. Ja. Čia nežinau, kodėl su Dimitriju, bet tiesiog toks smagus off-topikas, manau. Ką dar apie pačias rungtynės, tai jo, Keisas Deivisas pirmose buvo iš vis apie nieką, nu nieko neparodė, atrodo, kad tos kelionės į Indiją nelabai naudą išeina. Bet antrose lemo metu, nu, Keisas Deivisas primena, kodėl jisai pernai paskambino lietuviui režisieriui, sako, jūs tik prilieki Final Four, aš ten auksą imsiu, žinai, ir padarė filmą apie tai. Jo, žinai, sako, Silvainas Francisko yra ten, žinai, Alfa. Nu, Alfa yra Kendrickas Nanas. Ta prasme, ateina ir padaro seriją.
pirmam kėlinį 14 taškų sumeta. Bet to blogai buvo. Bet ketvirtam kėlinį irgi buvo. Ketvirtam jo buvo. svarbių metimų. O antram mače irgi ketvirtam kėlinį ką išdarinėjo, tai buvo aukščiausia klasė visiškai. Bet reikia pridėti, kad pernai Kendrikas Nanas nelabai gerai tuose atkrintamosiuose žaidė. Tai gavo pamokų šį kartą. Bent jau šį sezoną, sakykime. Šį sezoną gerai. Jo, pernai jisai buvo Francisko, pernai jisai dar buvo blogiau už Francisko, žinai, tai čia irgi negali sakyti. Jo, ir pirmose ir Marius Grigonis savo gerą indėlį ten čiurnytę sulaužė šiek tiek gal Mariui, nieko tokio, antrose gavo to laiko. Ir šiaip nepaminėtas faktas, kad Pau neturi Kostos Luko, kuris irgi čia būtų labai svarbus žaidėjas šitoje serijoje. Ir TJ Shortsas puikiai pasiėmė jo vaidmenį, kur irgi labai abejojom visą sezoną ir buvo tam pagrindo, bet atėjo atkrintamosios TJ Shortsas parodė, kad tikrai turi kiaušinius, kaip sakant, pasiėmė visiškai ant savęs tą rolę ir tikrai nuostabi žaidžia. Tai tik parodo, kokio talentų tai žaidėjas vis tiek, kaip bebūtų. Jis turi tikrai išskirtinę savybę Eurolygoje, tai yra savo greitį. Kai jis veržėsi į tą kairę ranką ir jeigu jis yra dar savim pasitikintis, tai tikrai labai sudėtingai sustabdomas. Ir ypač Valencija, kuri net nėra gynybinė komanda, tai jai ypatingai skauda, žinai. Šiaip Lukas turėtų būti pasiruošęs finalo ketvirtui, kas yra įdomu. Man nebuvo tokių detalių, kas yra sta menisku, bet kad po menisko po 3 savaičių tu eini žaisti finalo ketvirtą, jeigu jie patenka, turėtų žaisti. Tai net nežinau, kas ten tokio buvo, bet labai taip įdomiai skamba, kad tik 3 savaitės, nes įprastai meniskas gerokai ilgiau. Nežinau. Tai va, čia tokie dalykai. Ko dar nepaminėjom iš šitų aspektų? Aš galvoju, kad apie Montero tu kalbėjai jau, kai dar ne apie Valenciją nekalbėjom, kad vaikinukas nesudegė. Tikrai turi ir kiaušinius ir aš tikiuosi, kad jis bus pakankamai protingas ir nevažiuosi tą NCAA pasimti tokie, tie pinigai lengvi tokie, bet blemba. Bet tai, kad labai panašiai jis pasimti Eurolygoje, aš manau. Aš nežinau, kitą sezoną jis aišku kontraktą turi, bet aš manau, kad jo vertė Eurolygoje dabar yra tokia, kad jau tikrai tai, ta prasme, finansiškai tu ten kažko labai daugiau neuždirbsi koledže. Tai va, ir metus čia tau Eurolygo, Valencija, ar išpirks ar neišpirks tą Montero klausimas, tai gerai, sužais tą sezoną, pasimsi tą pinigą, vėliau tau pasims už dar didesnius. Tai nematau jokio didelio. Aš nemanau, kad jis ir važiuos, kažkaip abejočiau. Aš irgi tikiuosi. Šiaip Delarėja tapo tokiu X faktoriumi, jo tritaškai, irgi dar vienas, kur tu matai, kad atrodo daug tų gynėjų turi, Delarėja tarsi iš to rato yra, tai paskutinis eiliai, bet šitose rungtynėse jis buvo didžiulis faktorius. Tai ir šiaip jo tas pasitikėjimas savim irgi, kur jau net, žinai, vyksta puolimas, Delarėja turi kamuolį savo rankose, atbėga ten Branko Badijo, maždaug daug man žaist. Ne, viskas tvarkoja, aš susitvarkysiu, žinai. Ir žaidžia tą pick and rollą, kūrė kažką, tikrai tokio to užtikrintumo labai daug iš jo jaučiasi ir tas tikrai stebina, nes irgi jaunas žmogus ir taip pasižiūri, sakau, man tokie flashbackai iškart Modolo, sakykim, tas toks trukčiojimas ir ta baimė mesti tą metimą atšokus ir tu matai, čia jaunas buchurėlis visiškai savim pasitikė ir daro dalykus. Ir treneris gerai žino, atsimenam, baudas irgi lemiamas jam davė, mes ne kažkam kitam. Šiaip Branko Badijo, ir Maskoliūnas yra sakęs, kokį didelį progresą padarė, jisai buvo Barcelona, atsimenam, negaudavo žaisti, toks būdavo, atrodo, eilinis, Ispanijos lygoje yra daug tų tokių, ypač tose granduose, Barcelonose, Realuose, daug tokių, žinai, eilinių jaunuolių, kur bando, gal kažkas gausis, nesigaus, tai bandysim, nes jie daug prisiveža tų žaidėjų, kad jie gautų tą vietinio statusą ir vėliau bus, nebus, pažiūrėsim. Tai Badijo atrodė būtent toks Barcelonai, nieko ten ypatingo neturi, bet kokį progresą jisai padarė, wow. Jo, ir tai turi tą Kotonou pasą, kuris labai tinka Ispanijos lygiai. Jis dabar jau vietinių ten yra dėl metų praleistų. Tai jo, tikrai įspūdingas progresas, aš dar jį atsimenu, kai žaidė Manresoje, tai toks buvo neišskirtinis žaidėjas, toks labiau padėjėjas, gynėjas, toks, bet tikrai augo labai sparčiai ir dabar solidus Eurolygos žaidėjas, nors tiesą sakant, kai jis žaidė Manresoje, aš tikrai nesitikėjau, kad žais Eurolygoje. Tai sakau, čia nežinau, Martínėzo talentas atskleista, ar Valencijos skauto akis, čia jau vėl nežinau, kaip pasakysi, bet kažkaip yra. Šiaip Braxtonas Key man tapo tokia staigmena irgi, sakyčiau, irgi abiejų rungtynių X faktorius, kur žmogus atvažiavęs iš G-lygos, galvojom, čia toks pirkinys, šiaip buvo projektuojamas, kad Lopezas Orostegi bus tas toksai pagalbinis numeris 3, bet jo, sveikatos neleidžia, traumuotas visą sezoną, tai čia rado labai neblogą žaidėją. Jo, čia yra visiškas paneigimas mito, kad ten G-lygos žaidėjui būtinai reikia ten vos ne 2 metų ar kiek, kad jisai ten pradėtų kažką to rodyti. Priklauso nuo žaidėjo. Braxtonas Key yra irgi labai solidus žaidėjas pirmiausia gynyboje. Šitoje serijoje tikrai, sakyčiau, buvo ne vienas ir ne 2 epizodai, kur jisai savo gynybą keitė, ten traukė kamuolius, periminėjo.
tikrai kovingas, toks fiziškas, tai kaip tas ketvirtas toks rolės žaidėjas, tikrai solidus, tik jo problema yra metimas. Ir pirmose rungtynėse Pau rizikavo, jisai nenubūdė, 0,4 tritaškai berods. Antrose irgi ten, sakykime, nedemonstravo kažkokio įspūdingo pataikymo, man atrodo. Tai čia yra jo minusas, jeigu jis dar patobulins metimą, tai tikrai labai solidus ketvirtas numeris Eurolygai. Aš šiaip galvoju, kad šitoje serijoje Lesoras turės tokį mažesnį gal vaidmenį dėl Valencijos centrų, bet matom Lesoras labai gerai ir tas prieš Nylą Sako, ne, tos tokios dvikovos dviejų, Faridas irgi centras, bet Valencija daugiau neturi tokio tikro centro, bet Lesoras labai neblogai, netgi ir prieš tos greitesnius jis neblogai atrodo, negali sakyti, kad čia Valencija labai gerai išnaudoja, kad jų centrai ten popina metai iš toli, Lesoras turi labai gerą vaidmenį. Jo, puolimės tau vis tiek duoda, jis yra faktorius po krepšiu. Gynyboje, jeigu tau labai reikia to mobilumo, jau tik, kad turi problemų, tada eini žaisti su Hernan Gomezu 5 pozicijoje, ką Pau ir daro. Tai jo, jisai tai tokia atkarpom labai tinka. Bet šiaip Pau, pasižiūrėjus vis tiek tose antrose rungtynėse, realiai tai buvo individualaus talento pergalė. Tikrai Pau ten nežaidė kažkokio gero krepšinio, Valencija viską, sakau, turėjo savo rankose, bet individualiai tiesiog Pau pasiėmė. Nanas susimetė, Osmanas ir Heisas pratęsime. Manai, užkabins vieną Valenciją ar baigsis viskas? Nežinau, kažkaip galvoju, gal kad baigsis. Aš dėl intrigos vėl noriu, kad bent jau vienu maču daugiau. Jo, bet Atėnuose sudėtinga bus. Sudėtinga, labai sudėtinga. Aišku, Valencija yra tai padarė šį sezoną, tai visko gali būti. Jo, tai pabaigai šiek tiek prasibėgsim gal pro tokias naujienas. Danielis Satūrų pratęsė su HPL. Nėra oficialu, bet skelbia vietos žiniasklaida, kuri gerai žino. Tai HPL kaip ir apsidėliojęs plius minus kitam sezonui, ten ir Bleikniai, ir visi kiti. Fenerbahče viliojo Omerą Jurceveną. Čia turbūt toks akivaizdus ėjimas, vietoj visokio Armando Beikotų labai gerai. Šiaip synergy skaičiais, Jurcevenas buvo geriausias nugarai krepšio žaidėjas Eurolygoje šį sezoną. Ta prasme, jo tas efektyvumas labai geras. Tai čia tokia mintis turbūt ir yra, kad jis irgi tai tokiai roliai puolime, plus yra vietinis žaidėjas, tai tinkamas. Jo, ir čia geras upgrade'as, turintum ir Turkas, ir įgūdį turi tikrai. Ten Armando Beikotas, dabar atsimenu, Atėnų areną, žiūriu Armando Beikotą įmėto. Žagarsai ir Armandai Beikotai, tokie žaidėjai mėtų, kur nepatenka į tą sudėtį. Ir tu matai, kad tas Beikotas buvo visiškas flopas, negali Eurolygos žaisti, o čia labai solidus žaidėjas ir Šaras labai gražiai apsidėlios, vietoj Beikoto pasims šitą, vietoj Kemo Birčo pasims Kevarius Heisą. Dar vienas upgrade'as, ne? Tada tu matai, kad Krisas Silva turi kontraktą kitam sezonui. Silva dar toks laukinukas, bet man atrodo, iš jo gali padaryti kažkokį žaidėją, kuris gali padėti komandai. Aš manau irgi, jo, roliai tikrai galima padaryti. Turi to potencialo, turi tą atletiškumą didžiulį. Tai Šaras gal jį, kaip sakyti, išdresuos galiausiai antram sezone, būna centrai antram sezone, po Šarą geriau žaidžia. Tai ir tada tu matai, kad Forestas pakeis Holą. Sargiūnas pakeis, nežinau, Dekolo, sakykime, mane dar bus, tiesiog taip žiūrint, kad baigia karjerą, Holas į Milaną grįžta. Tai tu matai, kad Fenerio tam paveikslui labai tų nedaug vietų lieka, ir matai, kad viskas tikrai yra upgrade'as, ne downgrade'as. Jeigu praeitą sezoną, praeitą vasarą sunkiai sekėsi rasti žaidėjų iš tos Eurolygos prūdo, tai dabar matai, kad tik Eurolygos prūdas ir yra kasamas. Sargiūnas ne, bet still kiti žaidėjai taip. Tai Salūnį Jangas, sako, spjovė ant to Virtusą, 5 milijonų ant stalo. Važiuoja, sako, NCAA. Šiaip Salūnį Jango vietoj tai logiška. Jis yra toksai pagalbinis žaidėjas Eurolygoje. Jisai savo italų rinkoje žino, kad Bolonija arba Milanas jį paims su batų raištelis ir grįžus iš NCAA. Tai manau logiška. Šiaip man keista, kad tokie pinigai tokiam žaidėjui vis nėra į puolimą orientuotas. Ir šiaip, NCAA standartais tai jau yra daug. 5 milijonai tai yra labai daug, net NCAA standartais. Tai čia tiek neuždirba. Tiek neuždirba net ir geri NCAA žaidėjai, kaip, pavyzdžiui, Motiejus Kryvas, tokių pinigų, man atrodo, negaus. Tai jo, atsisako to pačiu, manau, ir to kitą sezoną to labiausiai patobulėjusio žaidėjo prizo, nes turbūt jis būtų pats realiausias kandidatas į tą apdovanojimą. Tikrai solidus sezonas, sakyčiau, tikrai prisistatė labai gerai Eurolygoje. Bus įdomu pasižiūrėti, koks grįž. Ir turim naujoką Eurolygoje, neaišku dar iki galo, bet Breso Burgo GL komanda laimi seriją prieš Bešiktažą. Laimi 2-0, Marius Leonavičius su štabu gali žengti Eurolygą, sveikinimai Mariui, šaunuolis ir, kaip sakiau, premija už patekimą atmuš tai, ką Vilkai nesumokėjo, tai bent jau žmogui tiek kompensacija. Nors Gediminas Žemelis liktai žada į savų sumokėti. Sakė, toks yra
Klausimas. Nu, dėrėtų gal atsiskaityti. Dėrėtų, aš manau, dėrėtų. Ir Breso Burgas pradėjo pasipergyvenimus, jų prezidentas sako, mums reikia gerokai didinti biudžetą. Šiaip reikia pasakyti, kad ta komanda šį sezoną turėjo žaidėjų algom 2,7 milijono, tai yra mažiau negu Vilniaus Ryto komanda. Taip, tai yra visiškas pavyzdys, kaip reikia komplektuoti komandą. Wow. Tų tokių taurių čempionų lygos ar Europos taurės varžyboms, nes 2,3 atsiprašau, dar mažiau. Kuo išsiskiria šitą komandą? Tai savo dydžiu per visas pozicijas ir galimybėm gintis. Tai būtent per tą dydį ir per gerą gynybą tu iš esmės gali laimėti tą taurę net ir su mažesniais pinigais. Nes matom, Paryžius kaip tik įsiskiria kuo, kad bėganti, metanti komanda, ne? O čia į kitą pusę, kad dydis ir Paryžius, gynyba. aišku, visą savo sistemą, bet ten ir gynyba buvo labai gera. Dėl sistemos, bet standartais, bet sistema jo labai gerai veikia. Bet iš esmės jo, iš tikrųjų, turbūt tose taurėse veikia tas dalykas, kad reikia tiesiog dydžio, atletiškumo ir galimybių gintis, kad tu neturėtum daug skilių. Pavyzdžiui, Rytas šį sezoną, kaip susikomplektavo šiam sezonui, jeigu tai vertinant komandą, iki sezono vidurio, kai čia tos permainos buvo padarytos, tai atrodo, ėjo prieš šitą logiką, nes iš esmės pasirašė 2 visiškai kiaurus žaidėjus gynyboje. Hardingas dar toks, sakykime, bet iš esmės taip pasmerkdamas save visada aikštelėje turėti vieną visiškai pažeidžiamą žmogų. Jo, ir turėtų 2-3 milijono, Eurolygo reikalavimą 5-8, tai jie turėtų gerokai padidinti algų kepurę, algų grindis, nes priešingą atveju tektų žaidėjams primokėti, kaip Asveliui teko primokėti žaidėjams, kurių kontraktai buvo mažesni, bet teko padalintą sumą. Tai ir sako bendrą biudžetą iki 16 milijonų. Tai dar viena iliustracija, kad Prancūzijoje komandos turi didelę mokestinę sistemą, kad tu turėdamas 5-8 milijonų algom turi turėti 16 milijonų bendro biudžeto. Tai yra tik trečdalis algom, kur pas mus didžioji dalis biudžeto keliauja algom. Ne? Tai Breso Burgas galvoja apie tai, arena jų irgi labai maža, tai jeigu suteiks išimti teks žaisti ten, ta arena vėl matysim tokį nelabai gražų vaizdą, turbūt, žinai, nelabai tokį malonų akiai. Bet, yra tokia taisyklė ir nieko nepadarys. Jeigu atsisakys, tai ten jau vėl yra Prancūzijos klubai rikiuojasi, gal Paryžius, gal Monakas, neaišku dėl Monako. Žodžiu, tai, kad laimėjo Breso Burgas, niekas nepasikeitė, nes Bešiktašas būtų ėjęs, tikrai mes galėtume jau sakyti eis. Dabar Breso Burgas sakė, turi mėnesį paskaičiuoti. Tai vadinasi, po finalo ketvirto bus aišku, kitų komandų. O šiaip daugiau, tą biudžetą reikia pakelti, kaip bežiūrėsi, čia didelis pokytis ir surasti ten tokį kiekį milijonų gali būti sudėtinga. Tai kažkaip aš tikrai nenustepčiau, jeigu jie neteis į Eurolygą. Į savivaldybę reiks kreiptis. Niekaip kitaip. Dar buvo čia pranešimų, kad Marcio Santosas iš Maccabi viliojamas NCAA, gali važiuoti, o Maccabis Carsoną Edwardsą nori paimti. Edwardsas ir Walkeris būtų 2 toks tandemas einamas. Keista. Čia reiktų 2 kamuolių turbūt, nes... Šiaip labai kažkaip keista, atrodo visai ne ta žaidėjas, kokį įsivaizduočiau Maccabyje. Su dabartinė gynėjų rotacija. Šiaip tai tas toks turgus gana stagnuojantis, aš galvoju, kad daugiau tų bus gandų, bet turbūt kai kurios komandos koncentruojasi atkrintamasis, o kitos komandos gal nelabai nutekėjo tų naujienų. Ne? Sako, labai daug dylų uždaromi finalo ketvirtį, tai man atrodo po finalo ketvirto viskas ir pabirs. Dar reiks palaukti. Dar buvo ten, kad Barcelona Olivier Nkamhoua nori pasiimti ir berods done deal. Irgi dar vienas žaidėjas, kur buvo labai arti Eurolygos ir matėm sezono metu net Fenerbahčė labai norėjo pasiimti. Jo, tik tai to rotacijų klausimas, tada dažnai turbūt 4 metų labiau. Man tai toks atrodo labiau gal net 5 tas toks plečiantis aikštelė. Tai jo, arba žinai, 3 centrus turės, tai Nybau, Mausesas, Nkamhoua dar nieko Eurolygo neparodęs, tai gali pabūti 3 centrų, žinai. Bet irgi matom, Paskualis labai neblogai apsidėliojęs ten tuos visus dalykus. Tik tai buvo pranešimo, kad ketina Vilui Klaiburnui neaktyvuoti pliusą, parodyti duris. Okay. Yra toks pranešimas, kad Klaiburnas gali palikti Barceloną, nes ten yra pliusas. Nes šiaip jis tikrai vienas kertinių žaidėjų šį sezoną. Man irgi būtų keista. Ir tikrai neblogai atrodo, ypatingai su tuo metimu. Tikrai patikimas metikas iš statinių patyčių. Tai Barça irgi dar priiminė sprendimus. Aš labai nustebau, bet ten, man atrodo, Mundo Deportivo rašė, kad Klaiburno pliusą gali nelikti. Tai į Žalgirį, kaip tik mums reikėjo 3 numerio, kaip kalbėjome, į Žalgirį. Jeigu Valančiūnui mokam, tai paimkim ir Vilą Klaiburną vienam sezonui. Kas, kad veteranas juda kaip Durantas vis dar, kaip legendinė dainoje. Jo, Durantas jau nebejuda, jau baigė seriją, Lakersai laimėjo prieš Houstono Rockets. O mes baigiam šį kartą, viską aptariam.
Ir laukiam intrigos antradienį, trečiadienį. Ir kad būtų rungtynių dar ketvirtadienį, penktadienį, ne tik antradienį čia sužaidžia ir baba 3-0 ir iš įspūdingo sezono gaunam tragiškas atkrintamasis. Taip. Ačiū Jums, gero savaitgalį, iki. Iki.